Ar kada susimastėte, kad gyvenime nuo jūsų priklauso kur kas daugiau nei įsivaizduojate? Ar kada gilinotės į savo gyvenimo rezultatus, lyginant ne ką kito, o patį save? Koks buvote prieš metus ar du? Kokie buvo tada ir dabar? Ar šiandien gebate suvaldyti apmaudą ar susierzinimą? Ar mokate kurti santykius be pykčio? Sakysite, kad tai nerealu ir kad namų be dūmų nebūna? Kad nereikia prisisvajoti, juk ir taip viskas gerai? O ar susimastėt, jog dažnas iš mūsų dirba ne tai, ką norėtų? Bet kas jei pasakyčiau, jog galite gyventi be barnių? Kas jei pasakyčiau, jog galite save pažinti visai kitokį nei iki šiol? Laimingesnį, drąsesnį, kūrybingesnį? Taip, galbūt tai neįvyks rytoj ar kitą mėnesį, bet su noru ir ryštu jūs galite nuveikti kur kas daugiau nei įsivaizduojate. Todėl noriu paklausti būtent tavęs. Ar esi pasiruošęs kantriai augti ir progresuoti kaip asmenybė? Ar esi pasiruošęs kristi ir keltis tiek kartų, kiek reikės? Ar pasiruošęs duoti ranką tam, kuris tave kels ir nepasakysi, jog nebeturi jėgų ir kad viskas beprasmiška? Žinau, momentais labai sunku. Bet nagi, ar tau tikrai neužteks jėgų geresniems santykiams su pačiais mylimiausiais? Ar neužteks jėgų atrasti save iš naujo ir atskleisti save tokį, kokio niekada nepažinojai? Ar neužteks jėgų daryti tai, kas lengviausiai gaunasi ir artimas sielai? Gyvenimas per trumpas, kad švaistytum laiką veltui. Pažadink save naujai patirčiai. Labas vakaras visiems, su jumis Aljansium tobulėjimo ekosistema ir aš jos ambasadorius Astijus. Sveiki visi, parašykite, ar matot, ar girdit, ar viskas gerai. Šį vakarą tema yra santykis su savimi ir kalbėsime, dėl ko tai yra svarbu. Turėsime svečiuose Evgenijų Černyš, saviugdos trenerį, galėsite kaip visada užduoti jam klausimus ir parašyti savo kažkokius pageidavimus. Turėsim surprizų. Bus nauja tema, nauji mokymai, pakalbėsime apie juos ir pralošime loteriją. Praeitą kartą tiek užsikalbėjome, kad visai pamiršau išsukti laimės ratą. Yra žmonių, kurie dalyvavo pas mus kalėdinėse akcijose, kurie įsigijo mokymus, įsigijo narystę Aljansium ir mes prižadėjome jiems vietą mūsų loterijoje ir šiandien išsuksim tą bilietą. Tai va, tai sveiki visi. Primenu, kad pasidalintume transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, tai padeda pasiekti daugiau žmonių. Taip, tai žiūriu, kas komentaruose vyksta. Rokai, labas, Virginija, labas Edvinai, Ona su mumis, Violeta, labas Joana, Nerijau, labas Rimutė, Nijolė, sveiki, sveiki, sveiki. Taip, taip pat Virginija, Lina ir Gabija. Labas vakaras. Puiku, puiku. Tai ką, malonu jūs visus matyti čia. Laukia įdomus vakaras, paruoškit klausimus. Tiem, kas mato mus čia pirmą kartą, tai yra tiesioginė transliacija, į kurią prisijungs saviugdos treneris Evgenijus Černyš. Mes kartą savaitę darom tokį susitikimą su žmonėm, bendraujam, pristatom kas naujo, papasakojam, atsakom į klausimus, pasidalinam, tai jeigu jums rūpi jūsų gyvenimo kokybė, norit daugiau kažką sužinoti, išmokti, prisijunkit, klauskit ir pabendrausim. Gerai, taip, matau, Evgenijus po truputį jungiasi prie mūsų. Gerai, draugai, tai bendrai apie santykius. Mes kažkaip visą laiką įsivaizduojam, kad yra santykiai poroje ar santykiai su vaikais, bet kažkaip pamirštam, jog yra ir kitokių santykių, kad yra santykis su aplinka, su daiktais, su jūsų draugais, su
su savimi, santykiai su savimi, kaip yra svarbu suprasti, koks tu esi, tai apie visą tai ir pakalbėsim šiandien. Gerai, matau, vis dar sveikinatės, labas Sigitai, labas Indrė, Eugenija, Virginija, sveiki. Labas Evgenijau. Labas draugai, labas Astijau, vėl mes čia, tradiciškai, jau kiek metų, ne, mes taip tokius vakarus leidžiam, tai labai gerai, ačiū ir jums, kad jūs mus palaikot, būna su mumis, užduodat klausimus, tai leidžia mums augti be abejo, ir taip pat, taip ir augam kartu, progresuojam. Tikiuosi, pas jūs irgi viskas vyksta. Parašykite, draugai, aš iškart testą. Parašykite, draugai, kas jaučia, kad progresuoja ir auga kaip asmenybė. Ir tai, aišku, atsidėpia ir vidumi nuo viduje, ir rezultatais gyvenime. Parašykite, aš. Bus smagu pamatyti, kiek jūsų yra. Astijau, pas mus šiandien labai įdomi tema, ne? Taip, tai tiesiog aš parašykite, jokių ilgų sakinių, tie, kas jaučiate, rašom aš ir viskas. Taip, tai mūsų tema šiandien yra Evgenijaus santykius su savimi. Įdėk gal temą, kaip visi komentaruose. Aš įdėjau jo komentaruose. Tiesiog keletą kartų įdėk, nes būna prisijungi žmonės vėliau, apie ką čia kalbam, žinai, ir tai tada labai gerai taip įvadėti. Oi, labai, labai įdomi tema. Šiandien aš tokį irgi turėjau situaciją, nu šitų situacijų turėjau įvairių. Dabar net nežinau, tiek visko iš tikrųjų turiu ir ką papasakoti, nes labai daug veikiu gyvenime visko. Tai labai net įdomi. Bandysiu laikytis tiemų. Tame, kad yra visgi svarbus santykis. Aš pradėčiau iš tikrųjų visada nuo santykių su savimi. Ne nuo santykių su kitais. Be abejo, daug kas galvoja, kad jeigu aš suprasiu žmonės, arba sugebėsiu ten juos, nu gerai, visokie NLP ir taip toliau, ir sakykime, ne, ir aha, kaip ten parduoti bet kam, kaip paveikti žmonės, kaip daryti įtaką, ne, ir taip toliau, taip toliau, taip toliau, bet pamiršta tai, o aš kas. Ir todėl, kai nesupranta, kas jie yra, kokia jie kaip asmenybė, kokio jis formavo jų praeitis, jų gyvenimas, nu tai yra realybė, kurį reikia pripažinti, kad aš esu toks. Dabar nereikia sakyti, kad aš toks ir mirsiu, ne, arba aš blogas, tiesiog reikia pripažinti bent jau faktą. Žmonės to neužsiema, žmonės to nepripažįsta savo, žmonės nesigilina į save. Ir dėl to jie negali pasiekti rezultatų, dėl to jie negali būti laimingi, nes mes visi skirtingi, suformuoti skirtingai. Ir pas mus skirtingi laimės kriterijai, džiaugsmo, energijos šaltiniai, priežastys energijos, ne? Taip pat galimybės pas mus dėl šių pačių priežasčių, kadangi mes skirtingi visi, taip pat galimybės jos skyrisi, kaip mes galim pritaikyti savo gebėjimus, savo patirtį, savo įgūdžius, tai yra skirtingai. Plačiai kalbant, ne, nu, tarkim, jeigu tai yra kažkoks projektas, tai verslas, akivaizdu, kad ten nėra 5 direktorių, ne, ir nėra 5 vadybininkų, ir nėra 5 sekretorių, ne, o yra kažkoks tai komanda, kur visi skirtingi, ir jie tokie, padaro tokią pilnatvę, ne, kad gali tai funkcionuoti taip, kaip turi funkcionuoti, ne, kaip ir krepšinio komanda, ar futbolo, ne, polėjas, gynėjas, vidurinis, ten, kampinis, ir taip toliau, vartininkas, ne, nėra 11 vartininkų futbole. Tai vat taip pat labai svarbu suprasti, kas aš esu. Ar aš gynėjas, ar aš polėjas, ar aš vartininkas. Atrodo labai paprastai kalbu, bet ant kiek sudėtinga, nes kodėl sudėtinga, nes labai daug iliuzijų, labai daug programų įsitikinimų, koks aš turėčiau būti. Pamirštam save tikrą. Jeigu mes, ir čia yra kur problema, dilema, ne, yra, jeigu aš nepripažįstu, koks aš esu, aš negaliu savęs pakeisti. Įsivaizduokit, jūs keisite tai, nu, jūs gydysit perdikulitą, nors pas jų sloga. Nu, nežinau, jo, ar jūs gydysit, nežinau, ten kažkokia tai, ne, nu, suprant, tai yra, va, taip pat žmonės save gydo, dėl to tiek mokytų, lektorių, koučių, gūrų, tiek knygų, o žmonėm negerėja, jo, sakykime, jiem nepavyksta, ir jie nusivė, ir sako, čia viskas nesąmonė, čia beprasme, nieko nepadės, todėl, kad jie nepripažįsta savo, kokie yra. Kokie yra iš tikrųjų. Tai yra, tu aišku, skaudų, baisų, nemalonų, sako, daug visokių įsitikinimų, daug visokių tokių dalykų, kur vat, negali būti, kad aš tas blogas ar taip toliau, taip toliau. Aiškia, jie negalės save pagydyti, negalės save pakeisti. Neįmanoma. Tas pats mano buvo gyvenime. Todėl labai svarbu ir labai sunku, ir labai skaudų, ir labai sudėtinga. Nes dauguma mokymų nukreipta, nu, į rezultatą, nu, kaip jį pasiekti. Ir arba, kad jie būtų įdomus, malonus, o ne, kad jie kažką darytų ir keistų.
Todėl visada, nu suprantat, ne, romanus pirks, knygos romanus pirks visada milijardiniais jo tiražais, o kokios mano knygos ten šimtiniais. Kodėl? Nes nu, čia reikia keisti, čia skauda, ten malonu. Tai va, tai aišku, kad mes turime auditoriją, kuri keičia save, kuri dirba su savimi. Kaip kas gali, niekas neįdėlė įtikėti, aš irgi ne. Ir dėl to tai labai svarbu, dar kartą, apibendrinu temą, tai labai svarbu. Aš negaliu su įtikinti, bet siūlau apmastyti, apsvarstyti, nu, arba patikėti, ne, kas, aišku, labai pavojinga visada tikėti kažkom, geriau patikrinti. Taigi, kol jūs nepripažinsite ar nepapasysite save tikro, koks jūs esate, nesvarbu, aš nekalbu privalumai, trūkumai, blogai, gerai, nesvarbu, tol jūs negalėsite savęs pakeisti. Tai yra pakeisti to, ką jūs norite pakeisti geresnį, neįmanoma. Todėl, tai viena iš priežasčių, viena tik iš šimtus priežasčių, kodėl jūs galbūt negalite jaustis taip, kaip norite, nežinau, gebėti būti tokių ten drąsių, ryštingų ir taip toliau, jo visus tas savybės, kuris norite, ir negalite pasiekti to rezultato, kurį jūs norite. Viena iš priežasčių gali būti tai, kad jūs turite apie save iliuziją, jūs nematote savęs tikro, jūs bandot gydyti, keisti savyje tai, ko nėra, arba ką nereikia, arba net iš vis to nežinau, neegzistuoja ir vis bando tą padaryti. Ir atitinkamai nieko nepavyksta. Todėl pirminis yra pažinti save. Pasakyti, kad ten visą gyvenimą, nemanau. Nemanau. Manau, kad jeigu būti, jūs paklausit, jums įdomu turbūt, ne, o kiek reikia laiko, kad save pažinti ten iki galo, ne? Nu, pirmas, aišku, jeigu jūs kažką darot naujo nuolatos, jūs atradat savo briaunas naujas, reiškia, tai gali tęsis ir visą gyvenimą. Bet nu, vis tiek mes visą gyvenimą ten nuo 18 iki 80 tikrai nedarysime tiek tūkstančių naujų kažkokių dalykų. Ne, nu, vis tiek. Todėl, jeigu pažiūrėt taip, jeigu jūs netiršit savo smegenų, proto, savo gyvenimą šiukšlynų, tokių kaip televizija, ten žiniasklaida, kažkokie ten serialai ir taip toliau, jūs skaitote knygos, kurios jūs maitina, motyvuoja, duoda žinių, bendrauja su pozityviai žmonėmis, siekiat kurti, negriauna tą statot, dirbdami su savimi porą valandų į dieną, aš manau, galima visiškai save pažinti per kokius 4-5 metus. Nu, įsiaiškinu su savimi. Ir tada jau be abejo, tos visokios negeros savybės jos išlys, ne, tokios kaip kažkokios emocijos, kurios ten gyli, jūs įžeidė, jūs pavedė, jūs ten, nežinau, išdavė dar kažkas ir jūs ten užsiplėskėt, bet jūs jau suprantate šitą savo savybės ir jūs galite būti labai efektyvus, labai produktyvus ir atitinkamai nu, siekti savo svajonių. O mes visi turime svajonių, norų, siekių, tikslų. Todėl aš prie tokios išvados priejau kol kas. Tai be abejo, tai išdėsite mano knygui dauguma tai, ką aš darau su savimi. Tarp kitko jo, mes dabar darysime mokymus. Galima išduoti paslapti? Jeigu ja, dabar taip išėjo Astio. Galiu? Ja. Na, jau tas nekantrumas, sakiau, biškį palaikysim intrigą, tokia užsiminė, bet nu, jau dabar reikia. Gerai, okei, okay, nesvarbu. Esmė tokia, kad daug kas jūsų pirko šią knygą, čia yra tikrai 40 testų, kaip pažint save aplink mūsų patį pasaulį ir aš su jais taip pat dirbau. Ir čia labai daug yra tuščių lapų, kai kažkas pasakė, kad daug tuščių lapų, čia darbo knyga, čia ne romanas. Ir bus nuo vasario pirmo nauji mokymai pagal šią knygą, pagal šius testus ir aš kartu su jumis dirbsiu, aš noriu praeiti vėl visus šius testus kartu ir mes kartu dirbsime, rašysime, spildysim tą knygą, nebūtinai knygą, aišku, bet turime kad pagal knygą. Jo, bus labai, labai bus įdomu. Noriu vėl save dar kartą pravaryti pro visus filtrus, pro visus testus, pro visas va, tas piramidės, kur aš esu, ko man trūksta, kokioje pozicijoje aš esu randuosi, pasaulį, sociume, aplinkoji, energetiniai, nu ten daug, daug labai. Nu nežinau, parašykite, kas skaitė jau trečią knygą, parašykite, nupieškite, parašykite tris, kas perskaitė, arba nu turi šitą knygą mano trečią, parašykite tris, būsiu dėkingas ir. Matot, aš iš tikrųjų turbūt totalus egoistas, darau viską dėl savęs, bet taip gaunasi, kad nu, mėgstu ir dalintis. Todėl tai visi testai buvo pradžiai man, jie padeda, jie matau veikia, mano aplinka tą pastebi, sako, duok ir man, tada tenka duoti ir visiems, tai va, va, taip gaunasi. Tai nežinau, čia gerai ir blogai, bet nu, taip, taip yra ir mane tai, aišku, motyvuoja ir man tai patinka. Toks įdomus egoizmas, jo, ne tik savo, bet ir kitiems. Todėl
apsvarstykit mano žodžius, ką aš pasakiau, tai be galo svarbu. Aš matau, kad tai pakeitė mano gyvenimą ir toliau keičia. An kiek tai padarė mane ramesnių, stipresnių, pasitikinčių savimi, aš tikrai su savo energetika, su savo greičiais, aš nebuvau pas laimingiausias žmogus, iki kokių ten 35 metų, tikrai nebuvau, mane blaškė, mėtė, kur aš tik nebuvau ir čia tikrai ne dėl to, kad aš taip norėjau ten daug veiklų kurti, ten tiek šalių apkeliauti, tikrai ne. Čia esi blaškomas, nes nesupranti savęs, nei savo savybių, nemokė dirbti su savimi, dėl to yra didelė problema. O, matau daug trijatukų, ne, Astil? Labai gerai, super, džiaugiuosi, džiaugiuosi. Astil, čia tokia, aš kaip ir pasakiau apie save, gali klausimų patikslinčių. Užduoti turiu tikrai daug ką atsakyti, nes dirbu su savimi, žinok, man labai, labai tai svarbu. Tai pirmin. Gerai, tai pradėkim gal nuo pirmo klausimo, ką buvom paprašę žiūrovų, tai buvom paprašę parašyti aš, tų, kurie jaučia progresą, jaučia, kad progresuoja, jaučia, kad jų gyvenimas keičiasi. Tai tikrai ne vienas komentaras, pasidalino daug žmonių, jog progresuoja, nes mokinasi kartu su tavim, kad mokinas pas tave, tai labai džiugu girdėti, aš prisidedu prie jų taip pat. Taip, visai įdomu čia šalia sėdėti ir kiekvieną kartą išgirsti, sužinoti kažką naujo, suprasti ir pažinti apie save ypač. Tai grįžkime prie tos, tada aš paskui dar parodysiu tos komentarus prie tos temos apie tą santykį su savimi. Gal gali tada pasakyti, pavyzdžiui, mes dažnai esam įtakojami aplinkos ir mums atrodo, kad mes esam vat, tokie, nes mūsų supa tam tikri draugai, tam tikra aplinka, bet iš tikrųjų viduje norim visai kitokių dalykų, bet kaip išsivaduoti iš to, kaip tą save pajausti, gal taip pasakysiu. Būti egoistu. Tiesiog tapti egoistu, mėnesiui, pusmečiui, išvažiuoti, kaip aš vadinu, jo išvažiuoti į Indiją, neišvažiavę iš Lietuvos ar iš kažkur, ne, tiesiog tapti egoistu, savanaudžiu, daryti, ką aš noriu, ne kiti tikisi, ką pagalvos, taigi čia nepadarys jūs blogų žmogumį, jūsgi nenorite, nežinau, ten plėšti, prievartauti, ne, jūs tiesiog norite nusispjauti ir, ten, nežinau, eiti tenai, valgyti tai, važiuoti tenai, kalbėti apie tai, tiesiog jūs norite, ne, jūs, tiesiog nustoti pataikauti kitiem, nustoti būti geram kitiem. Ir tada jūs save pažinsit. Be abejo, mes visi socializuoti žmonės, mes turime įsipareigojimus ir pareigas ir atsakomybės, o akivaizdu, bet kaip pažinti save, tai va tapti toliau egoistu. Ir tada pradėti matyti savo visas briaunas, ko iš tikrųjų nori, kaip pradėti daryti tai, ką nori, pažiūri, ar tai tau gaunasi, jeigu tau nesigauna, reiškia, tai reikia keisti. A dabar būna tau, reikia ten, nežinau, būt gerų specialistų, tu galvoji, Dieve mano, ir nieko nesigauna, ir tu ten kankiniesi, ir ten ir darai, ne, nes tu to nenori. O ko nori, sako, nežinau. Todėl tapti egoistų, kaip vaikai, ot vaikų, bet tik suaugusiu, sakykime. Aš žinau, kad tu savo stovyklų metu duodi vieną tokį metodą, gal gali pasidalinti, galbūt žmonės gali jį išbandyti irgi ir namuose, nebūtinai kažkur išvykę. Namuose su šeima neišėjus. Neįmanoma. Žiūrėkite, tai yra metodas paprastas. Kaip jūs išvažiuojate į stovyklą savaitę? Jūs atitrunkat. Aplinka visiškai nauja, jinai motivuota, jinai faina, ten jumis rūpinasi, pas jūs viešbutis, pas jūs maistas. Ne, jums nieko nereikia galvoti, jūs turite daug laiko savo. Ir yra metodas toksai, kad daryti tik tai, ką aš noriu. O pabudai ir tu jauti, ką nori. O tu nori gulėti, ar tau reikia eiti valgyti, nes tu šiandien nenori tu eiti. O tu reikia, nenori. A po to gal nori eiti vėliau. O paskui visi eina ten kažkur, reikia eiti su visais. O iš tikrųjų nesinori, gal nori eiti maudytis. Tai lengviau tiesiog padaryti su to stovykloj, arba jūs galite išvažiuoti kažkur atostogauti, tai lengviau padaryti, nes niekas nevaržo. Nėra jokių ten įsipareigojimų, atsakomybių neaukšt, ten vaikus ar kažkokius dar veiklas. Ir tai, žinokit, labai sudėtinga žmonėm padaryti. Ten būna labai daug šoko ir joko ir streso, kad pasirodo, būna taip, kas sako, aš nieko nedarau, pasirodo, ką aš noriu, arba kiti sako, aš nežinau, man aš ten bandau prisitaikyti, labai linksma būna. Labai rekomenduoju pabandyti, kas bus, stovyklą organizuosime vėl mes kovo mėnesį, palauksim, kaip čia su visais tais dalykai susikoreguos ir vėl kovo mėnesį, tai tiesiog kas norite, rašykite, noriu stovyklą, mes surinksim jūsų kontaktus ir kaip bus, pirmiem pasiūlysim. Tai bus stovykla, mokymai, visą savaitę,
bus labai fain. Kažkur kovo mėnesį planuojam. Manau, kad į pabaigą mėnesio kažką žinosim. Nu, ten kažką. Galėsi daryti, ką nori. Taip, ten galėsi daryti, ką nori. Taip, visiškai. Ką nori. Gerai. Į klausimą, kas turi trečiąją knygą, matau labai daug trejetukų, irgi pasidalinsiu jais. Gal gali pasakyti, mes pradėjom tą pokalbį truputį jau pakreipiant temą, kad bus mokymai susiję su knyga. Gal gali paaiškinti, kam yra knyga ir kam dar tie mokymai reikalingi? Nu, knyga tai yra mano, sakykime, nu, visų gyvenimo, kol kas iki dabar, ne, triusas, paieškos savęs, supratimo aplink supančio pasaulio, žmonių, kaip veikia civilizacija, kaip jinai funkcionuoja, kas yra sociumus, kas yra, nu, šis yra energijos, daug viską ir viską, ką vat, aš sudėjau, be abejo, nu, tų testų, schemų atsiranda dar, ne, jos atsiranda mano gyvenime, bet jos visos vat, sukurtos, čia gal tik tai keletai yra tokių, kur aš parašau, kad ten kažkokia tai paprasta piramidė, bet iš esmės visos yra mano autorinės. Eidamas per gyvenimą, aš jas visą sukūriau, išbandžiau, ištestavau, jos veikia galingai, tai leidžia daugiau suprasti apie save ir apie supantį pasaulį, nes tada aišku, kokiu tu esi pozicijoje, ko tau trūksta, koks tu esi. Ir dėl to tai darbo knyga. Kodėl daro mokymus, nes, nu, žinot, jūs perskaitot, o aš autorius, aš galiu giliau papasakot, aš galiu atsakyti klausimus, mes kartu praeisime visą tai, tai bus vau. Tai bus vau, jūs galėsite užduoti klausimus man be abejo, bus kaip visada, bus 9 pamokas po 2 valandas. Tai bus 18 valandų mokymų, dabar žinau, kad ten iš ankstinė kaina, kur ten rytoj, man atrodo, jau pabrangs. Nu, padarėm tokią fiškę, ne, kad būtų iš ankstinė, kas vat, perka, liko 2 savaitės iki mokymų pradžios, bus vau, bus vau. Taip, tai kaip ir Jevgenijau pasakė, ką tik tai paleidžiu įlūtę apačioje, tai tiesiog dabar turime iš ankstinę kainą, tik 79 eurai, tai taip, vietoj 199 mokymai kartu su autoriu. Ir dar vienas dalykas, kas atsitiks, tai mes pridėsim kiekvieną jūsų į Telegram kanalą, į specialią grupę, į telefone ir kompiuterį, tai jūs galėsite bendrauti ir tarpusavyje ir pasiekti Jevgenijų visada, kada jums reikia, nes čia, jeigu jūs turėsite atlikti įvairias užduotis, spręsti jas ir galbūt ir po mokymų jums iškils dar kažkokių klausimų, tai visada galėsite parašyti, kreiptis ir panašiai. Taip, mes turėsim dar laiko palaikymo, ne, sakykime, palaikymo tokia. Jo, grupė, kur kažkas neaišku, kažkas kažko nespėjo. Taip, nu, bus vau, visada bus kokybiškai gerai, tiem, kad jums būtų aišku. Bus nelengva, reikės testotis, reikės dirbti, bet po priežiūro tai yra geriausias efektas. Gal turi draugai klausimų, Astijau, pažiūrėk. Ir kiek žmonių knygą jau turi. Pasiruošę. Tai praktiškai visi, kas turi knygą, pirmini mokymus, nes tai bus vau, nes patogiai jų nebus. Čia bus labai gerai, kodėl pas mane uždėsiu čia. Gerai. Turim labai įdomių klausimų. Gerai. Manau, pradėkime nuo šito. Pakalbėjom apie mokymus, apie knygą. Pareklamavai Jevgenijau. Taigi, Jurgita klausė. Kokios, Jevgenijau, kokios pridėtinės vertės savo galėčiau tikėtis iš jūsų mokymų? Jurgita, po kokios norėtum? Jurgita, parašyk, kokios tau būtų vertinga. Aš šiaip nelabai supratau klausimą, pridėtinė vertė tai yra įskyrus tas, kas yra, dar kažkas ar kaip? Astijau, padėk man. Nu, gal žmogus nori suprasti, ką gaus, kas pasikeis gyvenime, gal taip? Aš taip suprantu. Jūs pasikeisit amžiai. Niekada nebūsiu tokia. Todėl gerai pagalvokit ir gytą. Ar jūs to norite? Jūs pasikeisit. Jeigu jūs dirbsit, jeigu jūs mokinsitės, 9 pamokas po 2 valandas. Vakarais be abejo, ten po tokių laikų galėsit pažiūrėti ir vėliau. Be abejo, nu, jeigu nespėsite, tai toliau vis tiek bus ir įrašas. Bet bus gyvai. Tai pakeisiu jūs. Jeigu jūs norite apie save sužinoti, jūs nupras, kodėl vyksta, kas vyksta. Užduoti man klausimą, tiesiog ateiti į eterį ir užduoti klausimą. No, čia dabar tai čia, žinai, noriu atsakau, noriu nesakau, ten jau. Tai, vat jau pridėtinė vertė. Pirmas ir paskutinis kartas. Bus gyvas su knyga.
Ačiū, Jevgenijau. Taip, matau komentaruose žmonės rašo, jog nori į stovyklą, taip pat norėtų į stovyklą su vaikais. Neringa dalinasi, jog jau buvo stovykloje ir darė, kas jai patiko, ir džiaugiasi ir juokiasi. Ilona, sveikinam, Ilona jau turi mokymus. Gerai. Taip, grįžkim prie klausimų. Virginija klausia. Ką daryti, jeigu esu draugiškas žmogus, su visais dažnai bendrauju, o draugai už nugaros apie mane apkalba? Ir toks piktis paima, jog atrodo daug kas stengiasi padaryti, padėti. Ir už tai su tais žmonėms paskui nebesinori jau ir bendrauti. Labai geras klausimas. Virginija, tai ir parodo. Žiūrėkit, imu Virginijos klausimą kaip motyvą atsakyti tai. Ne tiesiog Virginija, jinai padarys savo tinkamas išvadas. Žiūrėkit, draugai, aš taip dažnai girdžiu, sako, aš toks geras, aš stengiuosi, aš geras draugas, man skamina, aš padedu. O po to, kai man kažko reikia ir man nepadeda, tai aš labai pykstu, kaip taip, aš paskui nenoriu su jais bendrauti. Reiškias, nenori padėti ir nesi geras. Suprantat? Tai yra nepažįsti savęs. Nes jeigu tu geras nori padėti, tu kaifuoji, to nereikia gražos. Tu nepyksti ant kitų žmonių. A čia jau yra sąlyga, čia yra nauda. Vat aš būsiu geras, todėl mane vertinkit, todėl mane gerbkit. Aš sakau, aš netiesiog į Virginiją atsikinėjau. Suprant, kaip yra? Va čia yra savęs nepažinimas. Visiškai, tiesiog. Tai yra apsimetimas gerų, nes taip auklio, kaip taip, aš gal vat moteris, aš gyvat padary, moraly. O pasirodo, nori dėti skersą, atsiprašant ant visų. Sukitės kaip nori, tai negaliu, ką pagalvos, ašgi fainai, reikia padėti, ašgi pergyvenu, tai geros savybės, bet viduje tuo nesinori. Ir va čia ir yra, atsiranda va šitos visos problemos. Baisu būti nagla, savanaudė, paprašo nepadėti, o iš tikrųjų visi naudojasi, manipuliuoja, ar paskui dar jokiasi ir tyčiasi, parodydami jūsų problemą. Kad iš tikrųjų tai yra, jie, sakykime, pasamoningai jaučia, kad jūs to darote ne iš tiesų. O paviršutiniškai, norėdami būti geri. Žinot, kaip ten, nusideda šlipsiuką, viskas ir padorus. O ką šneka paskui? Tai va čia yra tas pats. Sakykime, tai tik įvaizdys. Nesižeiskit, bet taip yra. Ir labai geras klausimas, kaip motyvas vat, parodyti, ką reiškia žmogus savęs nepažįsta. Bet, žinok, Jevgenijau, aš dabar, va, tu garsinai ir aš apie save pagalvau. Nežinau, tikrai, kaip 5-10 metų atgal ir aš ne vieną kartą va tokių situacijų tikrai žmogui padėjęs atrodo ir jisai, bet viduje tai tau atrodo, kad tu neapsimetinėjai. Aš pavyzdžiui net nepagalvodau, kad čia kažkoks yra mano blogas santykis, kad aš nesuprantu savęs. Kodėl taip yra, mes kažkaip galvojam, kad mes esam faini, o iš tikrųjų esam kokie esam. Kaip čia yra, kodėl taip yra? Ne, mes negalvojam. Tiesiog mūsų taip išmokino, kad jeigu tu žinosi eilėraštuką, tai tu gausi 5-10. Taip pat, jeigu tu būsi toks, tai tau plos. Ir tai prasideda nuo tėvų ir auklėtojų. Nuo tėvų, kad va, tu turi paklusti. Va, dabar tu geras vaikas. Ką reiškia geras vaikas? Kada tu elgėsi ir esi toks, koks aš noriu. Ir jeigu žmogus kreipiasi kažko pas tave, tu turi įvykdyti jo užgaidas. Įvykdyti. Tada tu geras pats sau. Bet ne dėl to, kad tu tą nori daryti, o dėl to, kad tave taip išmokino. Ir tu suvoki savo gerumą. Pataikau žmogui, įsiteik žmogui, būt gerų. Ir tai veikia ir kitą pusę. Aišku, paskui pyksti. Nes iš tikrųjų, jeigu tu toks esi, tu nepyksi niekada į atsaką. Niekada. Nepyksi į atsaką. O jeigu tu pyksti į atsaką, kad tave nepadėkoja, neįvertina, tu paskui prašai to ten, ai, įsitrink gal. Reiškias. Taip dažnai būdavo. Taip, ir man irgi, tai aišku, kaip tu galvoji. Kaip paskui pyksti, aš čia tau tą, aš tau padėjau. Pas mane, ten šiandien situacija. Mano draugus, kurį aš pažįstu senai. Situacija. Ir aš darau ten verslą, jo, vieną naują. Ir aš vystau jį. Ir jis sako, vat, pas mane taip, vat, reikia kažkur užsidirbti, kažką su koim. Padarysiu tave ten kažkokioj šaly, ten atstovų, daryk, padėjau. Tiesiog tai mano įdirbis, mano pinigai, investicijos, aš viską darau, nieko, nulis. Nulis. Draugas. Ir aš sakau, va, tokį taip toliau, aš esu distributorius, atstovas. Ir sakau, davai, va, tai. Ir jisai rašo laiškus mano
tam, iš ko aš perku, tai yra gamintojam, rašo, kad man už akių vat, meloja ir apgaudinėja ir nori apeiti. Na, aišku, jam nepavyksta, nes aš esu atstovas. A man, aišku, pasako, kaip galvojat, aš pykstu? Ne. Nes aš neturiu jokių lūkesčių. Kad jis turėtų gerbt mane, skaitytis. Ne, aišku, aš su juo nieko nedarysiu, nu tai jeigu aferistas žmogus, jo, bet man aš nepykstu. Tokia aš neturiu lūkesčių, kad jis turėtų būti man dėkoti, man tai, nežinau, skolingas būti. Va čia ir yra dalykas, nes aš darau, ką noriu. O nedarau tikėdamasis. Ir va čia traumuojantis įsitikinimas pa žmonės. Suzokit, jeigu jūs daro tikėdamasi kažką, jūs dažniausiai nusivils. Labai stipriai, labai žiauriai. Aišku, čia vėl sakys, tu kaip dabar daryt, netikėt, tai aš čia iš namų neišeisiu. Nu, va tai yra darbas su savimi. Nu, taip, mes visą laikį kažko tikimės, ypač dar tikimės, kad bus taip, kaip mes norim, arba kad kažkas kitas pasielgs taip, kaip norim, ir dar arba dar, kad kitas žmogus su mumis būdamas pasikeis ir va, darys, kaip mes norim. Taip. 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 Ir paskui skaudžiai tenka nusivilti. A, Jurgita, kuri klausė, kokią vertę gaus, papildė, jog visai nesenai seka tikriausiai tave, Evgenijau, ir klausė, kokie esminiai mokymų pagrindai. Jurgita, aš siūlau jums įsigyti mano knygą, kuri kainuoja ten, nežinau, kapeikas, ten 7-9 eurai. Paskperskitit ją, kas, nu, nedidelė investicija, ne? Surizikuoti. Gal nepatiks. Surizikuoti. Nu, neišgert porą padelių kavos. Ir tada nuspręsti. Aš dabar nepasakosiu, nes nu, man neįdomu pasakoti, nes tai užtruks, o įdomu atsakinėti klausimus. Turiu Gita, ačiū, kad atėjote, būkite su mumis, bet tiesiog įsigykite knygą, Vastijo, įdėk nuorodą knygą, kur galima įsigyti ir viskas. Gerai, aš tau paieškosiu nuorodas. Turim klausimą santykių tema, vat, apie santykių su savimi, ką ir kalbėjom. Marius jau įsigijo, vat, kažkoks Marius įsigijo, Mariu sveikinam, nes matau, kad sveikinam Mariu prisijungus į mokymus, super, geras sprendimas, nepasigailėsi, minimali kaina, tai super. Taip, tai tiesiog už 3 savaičių mokymus, dabar tokia kaina tikrai yra juokinga ir minimaliai, bus apie 18 valandų medžiagos, tai kiek testų yra knygoje? 40. Bus ką veikti. Bus ką veikti. Taip, tai sveikina Mariju ir rekomenduojam ir kitiem įsigyti. Diana klausė, kaip suprasti, koks darbo pobūdis yra man tinkamiausias? Nu, čia žinokit, toks kaip klausimas užduotas, taip ir atsakysiu. Tai yra, ieškoti reikia tai, ko tu negali nedaryti. Vat negali nedaryti. O tai jeigu turi milijoną, ką darytum? Nu, čia toks idealu, nes sakytų, o tapyčiau, nu, bet už pinigus. Ne hobi, nori tapau, nu, vat ko negali nedaryti, tai yra, tai aukštas pilotažas. Man beje, pasiseikia gyvenime tai rasti. Kad aš negaliu nekurti, aš negaliu neorganizuoti, aš negaliu neturėti aplinkui save nustabių žmonių, ieškoti jų nuolatos, padėti jiems užsidirbti, padėti jiems su manimi realizuoti projektus įvairius. Vat aš šito negaliu nedaryti ir man pasisekė gyvenime, kad suėjo taip, kad aš darau tai. Norėjau tokį vakarą. Tai vat man pasisekė. Antras dalykas, tai nuo ko jūs gaunat energijos. Tai yra tai, kas jums patinka, bet energijos gaunat. Ne dėl to atlyginimo, kurį gavot, ar tipo, kaip fainai jis apsipirkti, kyną, pavalgysi ten. O vat energijos, vat jūs energijos. Vat, bandykit vizualizuoti, atsipalaiduokit ir jūs įsivaizduokite, vat ten, darbas, šluot gatvę. Kaip pavyzdys, nenoriu nieko žiūrėti. Šluot gatvę, oi, ne, šalta, nežinau, ten, taksi vairuoti, ne, ten, nežinau, kažkokį projektą, atsakomybė, čia koks nors, ten, nežinau, bendrauju su klientais. O, fainai, siečiu, kavytė pasidarau, čia jie apsapta, nu, bendrauju, pirmin. Va tik taip matuoti. Tik taip matuoti, nes gyvenimas yra energija. Ir reikia iškoti, kad kur daugiau energijos gausit. Tai liečia santykius. Nu, žiūrėkit, žmogus gali būti su jumis ir jūs motivuoti. Jūs, wow, kaifuojat. Ne, nes kokias priežastys tai nulėmė pas kitą žmogų. Ten, nu, yra statyti kažkokią tai statiką, ne, ten jis įdomus, jis energingas, jis turi naujovių, jis saugas, progresuoja, ne, o ne kažkoks ten sėdi, senas krienas ar ten kažkas, ne, ir verkia, kaip blogai gyventi. Žmonės, aplinka, tai, ką jūs matot, tai, ką jūs dirbat,
tai, su kuo jūs bendraujate. Viskas turi jūs motivuoti. Nepataikaut, nes pataikavimas nemotyvuoja, draugai. Čia kiti būna, oi, tai aš egoistas, man visi čia pataikaus. Ne, tai nėra energija. Energija, kada įdomu, kažkas vyksta, kažkas dalinasi. Kartais spręs problemas, yra daug energijos. Išspręsti, kažką sukurt, kažką padaryti, įveikti. O taip, Diana. Ačiū, Evgenijau. Ir noriu dar praplėsti šitą klausimą, gal papildyti. Kodėl yra taip, kartais mes lipat, kaip kai dar papasakoji apie šitą, kad gal kažkoks pajausti, kuri veikla man patinka. Ir man atrodo, kad man patinka ta veikla, bet po mėnesio laiko žiūriu, kad man nebepatinka jinai jau. Ir tada vėl galvoju, lyg tais man patinka kita veikla ir taip nuo veiklos prie veiklos. Nuo mokymų prie mokymų gal kažkokių, matai, dar vis keičiam. Geras, labai klausimas, labai geras klausimas. Žiūrėkite, mes žmonės dvilypiai. Mes turime dvasingumą, dvasę, nu, sielą, dvasę, energiją ir turim kūną. Kūno dalis yra ne tik kūnas, bet yra protas ir logika. Tai yra kūno dalis. O dvasė tai yra va, ten dvasinė širdys, siela, dvasia, tarp kitkai tai eina sąmonė, pasąmonė, jo neapčiopiama. Jinai, nu, mokslas sako, jinai kažkur ten, jo, ten kažkokiam proto, ten smegenų dalyje. Ok, bet įsivaizduokime, kad taip ezoteriškai. Tai patinka veikla, nori ją daryti, darau mėnesį 2, 3, 4, 5 ir metu dėl ko? Dėl to, kad neturiu materialių rezultatų. Tai yra man patinka daryti, bet aš negaunu materialių, nes niekas ne mes astio sutiksi, ne, niekas ne mes patinka čia veikla, kur dar ir gerai, nu, veiklagi turi neš ne tik pinigus, tai yra neš naudą žmonėm, o žmonės atsidėkoja pinigais. Nes tu kaip mes dabar dirbsim, tai iš ką mes valgysim, ne? Ir va čia galinasi toks idealus pasaulis sukurtas. Turtingas žmogus tas, kuris atneša kuo daugiau naudos kitam žmogui. Būdamas prie to laimingų, nes jeigu nelaimingas, nedaro kas jam skirta, jis negalės nieko sukurti. Todėl pas mus toks irgi vėl pasaulis dvilypis. Yra daug sėkmingų žmonių, kurie karjerą taip toliau depresijos, lygos, šakės, bet žinu, vat, proto žmonės, kūno žmonės. O yra tokių, kurie jo, laimingi sėdė, nu, kaip nežinau, krišnaitai kokie nors, nu, nieko neturi. Tai vat yra du disbalansai, kuris gali stebėti. O reikia jau sujungti. Laimingas, bet logiškas. Protingas, bet dvasingas. Ir tada bus viskas gerai. Tai jūs patiko veikla, wow, čia dega akis, jis susiduria su problemom, su žmonėmis, nu, tik ką pasako realią situaciją, kuri man šiandien įvyko. Vat susiduria, tik dabar ką man tai, nu, vyli ar ką. Aišku, aš kaip žmogus, aišku, nu, kodėl taip yra, tai nenaudinga kitam žmogui, tai nenaudinga man, kas. Bet turiu, kad ta žmogus nepažįsta savęs, pirmas dalykas. Antras dalykas, jis nesupranta, kaip daryti, kurti. Kūryba visada su kitais žmonėmis vyksta. Vienas nieko nepadarys. Ir jis nieko nėra padaręs ir sukūręs. Nieko. Jo, todėl, kad reikia komunikuoti, dalintis, bendrauti, supras kitus žmonės. O jeigu ant jų dės kersą vėl atsiprašant, tai nieko nepasieks. Vienas nieko nepadarys. Ir dėl to reikia vat, kitą jo, pusę tą santykių. Ne? Po santykių su savimi, santykių su kitais. Todėl dar kartą apibendrinam. Reikia ieškoti tą veiklą, kuri jums patinka, degti, bet po to įsijungs realybę, materialį. Reikės projektų, reikia valdyti, reikia skaičiuoti, reikia su kitais žmonėmis daryti, žmonės paveda, žmonės gal taip nedega jiem kaip jum, jiem netaip svarbu. Ir va čia įsijungs logika, protas, pripažinimas ir būtinas rezultatas. Ir tada jūs būsite ir laimingi, ir nu, sėkmingi, sakykime. Tai va čia pagrindinė problema. Ačiū. Ačiū, Evgenijau. Sveikino Mariu. Marius sako, net nesudvėjojau, Nijolė taip pat rašo, jog įsigijo jau, tai sveikinam Nijolę ir jūs. Gerai, matau klausimą tokį, čia pamastymas, Sandra sako, aš kai susipykstu su kolegės, sprogu ir baisu, kad išmes iš darbo, bet neištvėriau, ar mano visada išlikti ramiai labai stengiausi. Ne, nu aišku, mes matot, čia toks dalykas labai, Sandra, labai platus, ne, nu mes gyvenime gyvūnai. Aš parekomenduosiu, Sandra, pažiūrėkite praeito ketvirtadienį mūsų laimą, mes kalbėjome apie emocijas ir ar įmanoma išlikti emociškai stabiliu, labai daug buvo klausimų įvairių. Nu, Sandra, yra emocijų ABC.
Parašykite, noriu emocijų BC. Čia yra mokymai, kaip dirbti su savo vidiniu pasauliu. Jūs dirbat, valotės. Ir atėjote tokį lygį, kur ne, jokia situacija, problema neišveda jūs iš emocinės pusiausvėros. Ne tai, kad pozityvo, aš emocinės pusiausvėros. Tam pat nenugalima, kodėl neinvestuoti į save ir visam gyvenimui vieną kartą. Suknelę suprantu, reikia pirkti, bet jie reikės pirkti ir pirkti visą gyvenimą. O mokymus išmokai metodikų, jo, kurias aš sukūriau, ir viskas. Parašykite, noriu emocijų BC, jums atsius nuorodą. Asti? Taip, ačiū. Jevgenijau, Virginija papildė, buvo atsakė, jog greičiausiai apsimetinėjo, už tai pykst, draugai, tie kolegos apkalbinėja, tai Virginija parašė, jog nemoka apsimetinėti ir meluoti nemoka, kas jai patinka, tiesiai šviesiai pasako. Bet gal tai kiti nepatinka, kad tiesiai šviesiai. Taigi jau kitas dalykas, gerai, save pažįstu. Ok, o dabar ar žmonės pažįstu? Nugi, žiūrėkit, yra toksai, elkis su kitais, kaip norėtum, kad elgtų su tavimi. Aš, pavyzdžiui, mėgstu kritiką, bet kokia į mano pusė. Tai dabar ką, aš turiu visus kritikuoti? Savo mamą? Kodėl? To, kad man patinka, čia yra, nu, čia visiškas egoizmas ir negrėjimas meilė kitam žmogui. Todėl čia toks dalykas sakyti, aš tiesmukis ir taip toliau, okei, kad tu save pažįsti. Okei, bet dabar pažink kitus. Kodėl jie turi tai klausyti? Kodėl turi tai išklausyti. Kaip pavyzdys, aš mu vėl Virginija, ne, nes aš nesigilinsiu jūsų situaciją, aš jūs nežinau. Bet iš esmės, kodėl? Jūs patiktų, jūs įvainat, gyvenat, turim atėjant, klausyk, tau reikia va tą. Yra labai gera frazė, aš mėgstu mokintis, bet nemėgstu, kada mane mokina. Aš mėgstu tiesą, bet kada man jos nesako, kada aš neprašau. Nes žmogus gali būti nepasiruošęs, jam gali būti nemalonu, jam gali būti nelaikas tai žinoti. Ir čia yra menas pasakyti taip, kada jam tai padės. Ir jis jam malonu, o ne jums. O gali būti jums malonu ir nusispjauti, kas jiem. Bet čia jau šankytis su kitais. Galima šitoje vietoje išplėsti į, pavyzdžiui, Jevgenijau, vat ką pasakėjai, išplėsti į santykį poroje. Pavyzdžiui, jeigu yra kažkoks, sakykime, nesutarimas ar ginčas, galima įrodyti, kad kita pusė yra neteisi. Bet kas iš to? Bet ar tai duos naudos? Taip, absoliučiai. Nu, balsim kitiem, aš į santykius dabar nenoriu lys gyliai, čia galima atskirą padaryti paroje. Šiandien pas mus ne paroje, pas mus va, tai su savimi, nes mes vedam prie mokymų. Nepamirškite, ne, kad čia yra vis tiek pirmiausia su savimi, aišku, ir mūsų supančių pasaulių, bet ne santykius poroje. Santykius poroje, tai čia galim pravest, nežinau. Ultra turbo maratoną paros. Taip, įdedu nuorodą apie santykius poroje, santykius su savimi, santykius su aplinka ir visus kitus įmanomus santykius. Viskas sukurta. Jevgenijus. Žinote, kad pas mus šiais metais atsidarys universitetas. Žadėtas senai universitetas, norėjom jį padaryti nu, mūriniu, bet COVID-as viską sumaišė ir padarysime dabar online. Ir taip sakau, dabar prisižadu viešai, kad tikėtina nu, labai didelį tikimybę, kad rugsėjo startos metinį mokymai, universitetą su daug lektorių, su mokymais, nes viskas sukurta, viskas padaryta, bus visiškai metinis universitetas, kiek ten būna, 3 ar 4 dekados kaip jie, ketvirčiai ir taip toliau, taip toliau. Galėsit mokintis online universitete, bet nu, tai yra gyvenimo universitetas, tai yra nu, visi emociniai versas, nu, viskas bus sudėta, ką reikia žinoti kiekvienam žmogui. Astio? Nu, aš negaliu nepaklausti tada, tai jeigu dabar žmogus 12 metų mokinos, paskui dar kažkur, kam jam dar eiti į universitetą kažkokį? Nu, pastarė. Nu taip, jeigu viskas pasigerai gyvenime, tai tegul neina. Čia tik tai kiem, kam negana. Aš, pavyzdžiui, ruošiuosi 2 dalykus gyvenime daryti. Visą gyvenimą mokintis ir visą gyvenimą dirbti. Aš neįsiu pensiją niekada. Dirbsiu, kol nenumirsiu. Ir mokinsiu, kol nenumirsiu. Tai jeigu jūs tokie, tai pirmin. Bet aišku, tai tiesiog susijęs su rezultatu. Čia ne šiaip savo, ne? Mokintis, taigi ne šiaip knygą skaityti ten. 50 knygų per metus ten kažkokie iššūkius daro.
Kam? Kas čia per... Dėl kažko. Vardan kažko. Nu, čia toks pas mane taip. Mastė? Nu, trumpai ir aiškiai. Gerai, turime klausimą dar iš Ilonos. Ilona sako, geras žmogus, patogus žmogus. Kaip knygoje rašote, puoselėti pozityvės energijas, tada žmogus kaip bebūtų tampa patrauklesnis. Kaip čia su patogumu? Nu, matot, jeigu mes atsiejam save nuo kitų, o tai reikia daryti, mes atsiejam, nu, mes susieti, nu, sakykime, jo, santykiais ir įvairiai, bet vis tiek mes skirtingi. Ir net santykiai poroje, mes skirtingi. Ir žinote, kad savygda yra įmanoma tik individuali. Nėra jokios grupinės savygdos, svingerių savygdos, nėra jokių tokių dalykų, yra tik individuali. Ir net jūs poroje, jūs visi mokinatės, net žiūrėdami mane, jūs neturite kartu žiūrėti ir ten, nu, kartu jūs galite žiūrėti, bet išvados skirtingos, procesas skirtingas, nes mes visi per daug unikalus, kad būt vienodi. Atitinkamai, jūs turite atskirti. Jūs pozityvus žmogus, jūs traukiat kitus žmonės, jūs patrauklus kitiem. Ok, ties to ir baigėsi. O toliau yra kiti žmonės. Ir kaip jie jūs reaguoja ir ko iš jūs nori. Ar tai, ko nori, jūs norit duoti? Va čia ir baigėsi patogumas, ta riba. Ir ribos nustatymas ir yra va, tas patogumas ar mūsų santykis, va tos ribos. Nu kaip vaikai, sakykime, ne, jūs gali, žiūrėkite, jeigu jūs nemyli, jo, jie yra nelaimingi, tai traumuoja jos. Jeigu jūs lepinė, nu tikrai permylė, nelepinė, jie ką, išpuiksta. Ir va čia yra, a kur riba? A, va, ieškokite. Nu nėra. Testo nėra, kaip čia mylėti, nu nėra. Čia turbūt kaip ir seksas, ką mes sutra padarė, bet nieks negali garantuoti, kurią sekundę bus orgazmas, ne? Tai va čia panašiai. Svarbu žinot, kad tai įmanoma, svarbu, kad tai būtų. O jau toliau viskas jau. Jūsų rankos. Ačiū, Evgenijau. Na ką, daugiau klausimų nematau. Ok. Violeta klausia. Taip. Tai galim dar atsakyti ir tikriausiai eisime pabaigą jau. Violeta klausia, ar yra amžiaus riba universitete. Aš suprantu, klausimą. Aš sakiau, kad aš iki mirties mokinsiu. Reiškia, tikėtina ir mokinsiu kitus, kas norės. Pas nieko nesibildžiu namo, nesiūlau savo knygą, ne? Kaip ten kai kurios konfesijos daro, ne? Ateina, sveiki, įsigykit, Dievas beldžiasi jūsų duris. Nu, okei, tai aišku, kad nėra. Nėra. Aš manau, kad amžius iš visai labai įdomiai. Pas mus viskas pasaryti nuo galvos ant kojų. Pas mus tu ten senas, tu statusus įgauni socialius, bet iš tikrųjų, tu pats valdai savo gyvenimą. Taip, amžių tu nepakeisi. Bet tu pats valdai, kas tu būsi, koks tu būsi, ką tu veiksi, ne? O ne sociumas aplinka, kad o, jau to tiek metų, tu jau kaip ir ką. Todėl, aišku, nėra ribų, jeigu jūs savo neužsidedat. Nu, neleidžiu dudėti. Aplinkai sociumą. Jauniausias žmogus įsigijęs kokį nors tavo produktą, knygą ar mokymus ar kažką dar atsimyti. Kaip? Nesupratau klausimą. Jauniausias žmogus. Pakalbėjau apie iki mirties. Tai vyriausias. Jauniausias aš tom du, o jauniausias tai... Ne, vaikų tai aišku, aš nemokinu, tai reikia pedagoginį išsilavinimą, turi suprasti jų raidą. Ne, tai čia kam? Moralinės normas, ne, adekvačios. Ne, tai jauniausių būdavo, bet su tėvais. 10 metų. Su tėvais jų tėvai mokinasi ir jie mokinasi, stovyklas važiuoja. Kam įdomu, sėdi, klauso, kam neįdomu, yra vaikai, kurie, nu, greičiau subręsta 10 metų, ten 9. Bet šiaip, jeigu tai pats įsigijęs, jo, yra tokių, kur ten studentai, kur mokėdavo ten kas mėnesį po kažkiek, ten mes darydavome visokias nuolaidas ir taip toliau. Jo, yra 16 metų, 17, 18, taip yra. Taip, tai edukacijai, savęs pažinimui tikrai nėra jokių ribų. Ir galbūt dar visai pabaigai praplėstum čia apie tą pažinimą savęs, apie tą brandą. Mes juk ne amžiuje esame, ne? Gal galėtum apie tą, kaip suprasti gal žmogui, koksai jis yra, visai tema būtų, branda. Nu kitaip aš neradau kaip suprasti.
neradau, kaip galima suprasti, tik testų būdu, ką tu supranti apie tai, nes žinot, kaip yra, nu, sako, kaip ten, išmintys ateina su senatvė, ne, kartais senatvė ateina viena. Nu, iš tikrųjų, mes matome daug žmonių, kuriems ten 60 metų, jie kaip, nu, nežinau, ne, nu, tiesiog baisu pyksta, nu, tiesiog ant pasaulio, nieko nesupranta ten. Tai gerai, kad tas sociumas jo yra mūsų va, ta civilizacija, tai jie ją sugeba išgyventi, taip, tai aš neįsivaizduoju, ką jie darytų. Tai faktas, kad branda ir nu, amžius kūno ir amžius, sakėjim, dvasius, sielos, nu, to dvasingumas skiriasi. Skiriasi, pas kažką būna jisai dvasingai nu, vyresnis negu jo kūnas. Nu, kas toks? Nu, kažkoks jaunas verslininkas. Koks nors žmogus, kuris ten 20-25 metų sukūrė kažkokią milijardinę kompaniją, kur mes naudojamas kažkais, nežinau, vat, pažiūrėjau, Boltas, ne, taksi, nu, tai yra jaunoliai, ten jie iki 30 metų sukūrė tokią, vat, dabar gavo dar investiciją beveik milijardą. Tai išsizduokite, ne, reiškia, tai darbina žmonės, uždirba šimtus milijonų, mes naudojamas Boltų, maisto pristatymų, tai yra, nu, jauni žmonės, tai jie vidumi gūrų, jie viduje labai dvasingi, ir labai, kaip sakyti, suaugę, brandus, vidujimį. O kūnai pasiūtė, na, iki 30, pavyzdžiui, metų. Vat jums pavyzdys geras. O yra tokių, kurie 60 metų, jis pyksta, nekenčia, tiesiog nemalonus tipas. Jis, nu, tok, nu, jo, jis vaikas, 5 metų, pyksta, įsidžiai, principus rodo. Na, vaikas. Tai va, nu, čia tokia platinė malmė. Ačiū, Evgenijau. Tai viskas, tikriausiai tave paleisiu, aš dar išsuksiu laimės ratą, ką ir žadėjau. Dovanos nuo kalėdinės dar loterijos likę. Labai, tai... visų laukiu. Bus labai, aš pats laukiu, žinot, kiekvienais metais stengiu sukurti kažkokius mokymus. Tai vat su knyga bus mano vau, pats sakau, dirbsiu, nes labai noriu, nes vis tiek tai yra pirmi testai sukurti 14 metais. Paskutinį, tai nežinau, praeitais, nesakykime, tai sudėta į knygą, tai bus labai vau, naudokitės, įdėkiu vastu nuorodą, visų lauksiu, jūsų klausimų, visko. Nu, dar pasimatysime, aišku, kilaivą, bet, a, ir taip, liko tik tai 2 dienos, žinau, kad tai kitos kainos, tai čiupkite. Ačiū, klausimai geri, jūs nuostabus, su jumis buvo Evgenijus, ačiū, Astijau, pasimatysim. Iki, ačiū. Ačiū, Evgenijau. Taip, tai mes galime pereiti prie linksmesnės dalies, tai kaip ir sakiau, prieš buvo kalėdinis laikotarpis, turėjom visokių akcijų ir žmonėm, kurie įsigijo tuo metu kažkokius tai mokymus, knygą, narystę, žodžiu, jie dalyvavo loterijoje. Ir mes juos sudėjome į tokį laimės ratą, pabandysiu taip pat pasidalinti juo. Taip. Gerai, tikiuosi, kad matot. Sukam laimės ratą, žiūrim, kas laimėjo. Taip, Šarūnas Jonkus. Tai sveikinam tave, Šarūnai, tu laimėjai dovanų kuponą. Čekį 25 eurų, mes tau jį išsiūsime. Ačiū, kad dalyvavai ir kad augi tobulėji būni šioje bendruomenėje su mumis. Visai atėmė pabaigą, tai visiems noriu priminti, pasidalinau dar kartą komentaruose nuorodą naujų Evgenijaus mokymų pagal knygą Žmonių ir pasaulio valdymo schemos. Tai iki šeštadienio, šiandien ir rytoj yra sumažinta kaina, šeštadienį jinai jau bus didesnė, tai superinė nuolaida, pasinaudokit jie, ir Evgenijus perės kiekvieną lapą, kiekvieną temą ir išspręsit daug visokių dalykų, bus labai įdomu, laukia 3 savaitės mokymo. Ir būsite pridėti į Telegram kanalą, galėsite užduoti klausimus, parašyti savo mokytojui bet kada, iš bet kur, iš savo telefono. Tai sveikinam dar kartą nugalėtojus, sveikinam visus, kurie įsigijo mokymus ir pasimatysim visai netrukus. Gražaus visiems vakaro ir ate. Iki.